kai sakant, juk nieks tyčia nieko nedaro turbūt. Ne vienas nesame apsidraudę nuo avarijų. Nu, atsitika taip, matyt, buvo Dievo taip jau duota per 50 metų, kur mano visa Europa išmaišyta. Visur nesukliūdė žmogaus. Nors avarijų turėjau daug. Tikrai daug turėjau ir tą skraisterį, žinot, avariją, bet niekur nenukentėjo žmogus. Nebuvo taip, kad būčiau kliūdęs. Nu, atsitiko, matyt, taip Dievo buvo duota. Viską, ta mergaitė sveika. Aš jai paskambinau sekančią dieną ir viskas. Nu, gavos taip, kai gavos. Kurioje vietoje čia viskas įvyko? Kaip? Toj sankryžoj, kur ten daug buvo avarių, ten yra labai blogai užsidega žalias šviesoforas. Ir pėstiesiam pastatytas toksai va taip, kreivai pastatytas. Tai skambinau gerui, viskas, sakau, jūs suderinti, kada tas žalias dega, užsidega į tos pėstieji. Ta tokia didelė sankryža prie Gristučio. Ir dijotekis suki. Čia šviesoforas ir vieniam reikalingas dar šone, taip būt. Kai ranka iškėlė šviesoforas, tai dabar jeigu nuėmė, aš važiavau, nebemačiau, sakau, kodėl taip padarot pėstiesiam. Nu, kai sakant, bet tas vaizdą, kai žiūrėjau, aš sekančią dieną nuvažiavau, man vaizdą, sakai, neturim viską. Ir kaip vaizdą pažiūrėjau, mano mašina, mergaitė už 10 metrų, tai aš gyvėdė, tai sakau, tai būtų kaulai lūžę ant kojų, viską. Ten sustojo maršrutkis, jis pranosi spruką, dėl ant apžiūrį užkritą, bufetai susitrenkė akį. Rytoj atsistojo, jeigu ne žmonės, jie atsistojo, sako, man nieks neatsitiko. Oi, ne, matyt, mano priešininkai susirinkote, Landsberginiai. Viską, gal tau stuburas lūžo, gal žarnas trūka, ją atgal pasodino per jėgą tą mergaitį. Na, aš kažkur tikrai įsigandau, pasimečiau. Ir paskui jau kaip atvažiavo greitoji policija. Ta ilga procedūra buvo, nieks nemiravo, nie to atstumų policininkai pavaikščioje po tą. Ir sakant, nuvežė ligoninėje jau išleido vakare, aš žiūrėjau, nes čia jos yra parodymai, kad susimušė. Ji faktiškai užkrito pati man ant kapotą. Bendravot po to įvykius? Ne, aš ant rytą daug kartų bendravau. Viskas, sakau, gal reikia, jos yra irgi parašymas, kad atsiprašė, domėjusi sveikata, siūlė pagalbą, sakau, gal reikia vaistų, kokių viską gausiu iš vaistinių, viską. Nieko nereikia, čia nesenai skambinau. Sakau, ar tu matei vaizdą įrašą? Sakau, kad tu už 10 metrų nuo mašinos, tai tu čia jau būtum sulaužyti visą, juoktis pradėjai, viską. Ai, viskas gerai, sveikas, sakė, viską atsitrinkė. Nu, pasitaikė. O kaip jūs pats jaučiatės po tos avarijos? Nu, kaip pats jaučiatėsi? Nu, vat tokį durną klausimą užduot. Nu, ne, turbūt dėl sveikatos pačio, nes kaip žinau, silpnas sveikata. Nu, tikrai kilo kraujo spaudimas, persigandai, kiekvienas žmogus persigas. A nesi turėjęs avariją? Turėjau. Nu, kaip jauteisi, nors lenka, bet... Nu, mano stipresnė sveikata turbūt, negu jūsų, tai lengviau. Nu, kiekvienas jau kaip yra ta pasimeti žmogus išsigasti. Ir viskas sukrito kraujo spaudimas virš 250. Aš nenorėjau dar važiuoti į ligoninį, greitoji nepaleido mane. Nu ir nuveži, vaistų prileido, sumažėjo spaudimas. Ir galvojau, kad čia kraujas išsmedinis. Viskas. To, aš... Nu būna, kaip būna, juk čia ne viens. Aš būtinai žinau.